Prieš šventinės vaikų maudynės pasiturinčių inteligentų šeimoje netikėtai nutrūksta auklei stvėrus kirvi ir nukirzinus vieną iš globotinių. Kraupi istorija pasibaigia taip pat netikėtai, kaip ir prasideda. Kaip po virtinės absurdiškų mirčių, pjesėje tiesiog pritrūksta personažų. Absurdo pjesės autorius Aleksandras Vedenskis, pasak režisieriaus, jau prieš 100 metų rašė, tarsi žinodamas, kas mūsų laukia. Kada gyveni žmogus ir žiūri, kaip vystosi visos istorijos ir mūsų istorija, tai ten vis daugiau atrandi kažkokių tokių dalykų, kurie, nu, manau, buvo pranašiški savotiškai. Režisierius sako, kad spektaklis tapo muzikinis tik po ilgų bandymų. Iš pradžių kompozitorius Algirdas Martinaitis rašė muziką spektakliui, vėliau arijas ir kai kuriems personažams, kol nuspręsta visą pjesę įvilkti į muzikinio spektaklio žanrą. Pati pjesės medžiaga tai yra maždaug tarp Odeso ir Peterburgo. Kokių, reiškia, kabakinės muzikos, tokio reiškia, tai yra vienas sluoksnis. Kitas yra sluoksnis tokie sakralioji muzikos dalys ir sakysim, viską taip sudėjus, tai yra tokio šventojo idiotizmo, kaip aš vadinu, ta muzika. Spektaklyje užimtas visas teatro kolektyvas, vaidina keli studentai, Ukrainos Panevėžio Juozo Miltinio teatro aktoriai. Dirigentui Vytautui Lukočiui repetuoti teko 3 mėnesius, kol esą spektaklio personažai dar nei uždainavo. Spektaklio scenografas ir kostiumų dailininkas Jonas Arčikauskas. Eglutės pas Ivanovus premjera rytoj, stačiatikiam švenčiant naujus metus pagal senąjį kalendorių. Kūrinys bus rodomas originalo rusų kalba su Sigito Parulskio vertimu į lietuvių kalbą.